Paprastai gitaros protėviai... Koks instrumentas gitaros protėvis? Liutnė. Iš tikrųjų liutnė. Liutnė irgi turėjo tą lenktą kaklą ir turėjo daug stygų. Matyt vėliau gitaristai, mažėjant stygų skaičiui, jie pradėjo, kad jisai matyt būtų toks patogesnis gruot, kad galbūt ir tas garsas būtų kitoks. Vis dėlto gitaros ta forma skiriasi nuo liutnės, mažino stygų skaičių ir gitaros, va kaip šita, kurią aš laikau rankose, jinai buvo vadinama arfinė gitara. O arfinė gitara 11 stygų, 12 stygų, 13 stygų. Jeigu Markas Sokolovskis grojo 17 stygų gitara, tai jisai taip pat grojo arfinė gitara. Aš matau, matant Mareko Sokolovskio gitarą, sunku dabar pasakyti, čia reikėtų ieškoti archyve, koks buvo tų gitarų derinimas. Nes 6 stygos kaip pagrindinė klasikinė gitara, o paskui tos visos stygos, kurios ten bosinės, ar kaip galima žemiau išgauti tą garsą, kaip jos buvo derinamos, čia jau, sakau, reikėtų pasidomauti. Įdomumo dėliai reikėtų pasakyti, kad buvo ne vien tik 6-stygė gitara, yra ir 7-stygė gitara. 7-stygė gitara, ta vadinama rusiška gitara arba čigoniška gitara, kaip mes ją vadinsim, jinai buvo populiari labai Rusijoje. Lietuvoje galbūt ne. Ir manau, kad Markas Sokolovskis tai būtent į 7-stygę gitarą nelabai dairėsi. Reiktų priminti, kad Vladimiras Vysockis žinomas rusų bardas, kuris mūsų kartos, galima sakyti, kur mes klausydavom tas dainas, kurios tokios pašiepdavo ir Rusijos valdžią, ir ten labai apie įdomius veikėjus pasakodavo, ar tai povandenininkus, ar alpinistus, ar ir garsios jos dainos, kurios, tarp kitko, išlikusios iki mūsų dienų, nors mes šiandien jų galbūt ir nedainuojam, aš tikiuos gal kada nors dainuosim. Jis irgi taip pat grojo 7-stygę gitarą, o 7-stygės gitaros derinimas yra visiškai kitoks negu 6-stygės. Mano rankoje gitara, kurią truputėlį teko restauruoti, jinai buvo nukentėjusi ir čia buvo tokio išdeginimo pėdsakų, kur teko truputėlį ir tą fasadinę dengtę, kuri yra iš eglės medžio padaryta, truputėlį restauruoti, padengta šelako politūra. Ir pagrindinis visas korpusas yra iš palisandro medžio. Palisandro medis vienas iš brangiausių medžių, šalia riešutmedis jau yra brangus, raudonmedis brangus, palisandro medis yra brangus medis. Ir jis padarytas būtent iš palisandro medžio. Jeigu aš jums pasukčiau tą gitarą, kad jūs matytumėt tokį tarpelį, tai jūs pastebėsit, kad jis turi 2 dugną. Gitara padaryta ganėtinai tokia plonoka. Bet kad aš, jeigu ją prisiliečiau prie savęs ir kad tas garsas neužgestų taip greitai, čia specialiai yra padarytas 2 dugnelis, jis pritvirtintas su tokiu praukštinimu, tai aiškia specialiai toks koncertinis variantas, kad ta gitara skambėtų garsiau. Yra tekę matyti kainininką. Kainininkas išleistas maždaug 1905 metais. Įdomumo dėlį galiu pasakyti, kiek jis kainavo tais vadinamaisiais cariniais rubliais. Kadangi tuo metu mes buvom irgi carinės imperijos sudėtyje, tai mus tas kažkiek tai taip pat lietė. Tai lietė tiek, kad ta gitara kainavo 70 carinių rublių, būtent palisandro medžio gitara. Taip, ganėtinai tai yra brangus instrumentas, turint galvoj, kad jeigu tai būtų pavirsta auksinukais tais geltonais, tai būtų 70 auksinių monetėlių. Arfinės gitaros, jeigu pažvelgus ir į šiuolaikinės internetinės priemonės, tai galima rasti, kad gamina ir vokiečiai, ir karts nuo karto jie irgi pardavinėja rinkose, ar kartais ten aukcionuose, irgi būna ir 11, ir 12, ir 13 stygų gitarų, kurios nėra pigios, jos irgi kainuoja po keletą tūkstančių eurų, o jeigu ten gerų meistrų, net ir dar daugiau. Taip, kad bet kas jomis naudojasi, tai va čia, kaip sakant, yra atskiras mokslas ir kad matyti tie atlikėjai, kurie turi didelius koncertinius užsakymus ir moka naudotis tomis gitaromis, skambinti jomis, tai jau čia jiems reikia atiduoti tą duoklę, matyti specialus mokslai tam
tam dalykui nekenkia. Tas albumas, kuris traukia mus, kuris traukia ne vien tik mus, atvažiuoja Lenkai, atvažiuoja Rusai iš Peterburgo, iš Lenkijos miestų, kurie nori nusifotografuoti, jie nori tyrinėti. Man teko vartyti tą albumą, nes galbūt kada nors teks ir restauruoti, nes ten truputėlį ir tie viršeliai tokie mediniai yra pabirėję ir galbūt tas raides reikės atkurti taip, kaip jos atrodė anksčiau. Bet vartant tą albumą, aš sakyčiau, čia tas albumas yra jo gyvenimo tokia kaip ir knyga. Ir pasakyti dabar, kad jisai ten kažkokias įdomias transkripcijas kitų kompozitorių, klasikinių kompozitorių atlikdavo tą gitarą. Čia klasikinių kompozitorių. Tai parodo jo lygį, kad jisai buvo plataus diapazono ir, kaip sakant, kad atlikinėjo pasaulinius kūrinius. Tai jo, sakykime, gastrolės, kad ten Peterburgas ar ten Maskva, tai, taip sakant, Rusijos miestai, bet yra ir Paryžius, ir Londonas, ir kiti miestai, tai jis ten buvo laukiamas ir matyt, kad išsikovoti tokį vardą, kad tave kviestų būtent tie pasauliniai miestai, nebuvo kiekvienam taip paprasta ir lemta. Tai aš sakyčiau, Markas Sokolovskis, kai tame albume matai ir tas į laikraščių iškarpas, atsiliepimus, galų gale ten jo pasvarstymus, šeimyninės nuotraukas galų gale. Na, galima susidaryti tokį vaizdą apie jį kaip, na, tokią įdomią asmenybę ir jeigu net jis palaidotas Rasų kapinėse šalia Mikalojaus Konstantino Čiurlionio, tai vis dėlto irgi šitą pasako, kad, na, šita vieta ne kiekvienam mirtingajam, kaip sakant, buvo pažadėta. Thank you.